Erikutis Renault Clio savininkas su auksiniais ratais įsigijo naują bolidą. Pažiūrėkim, kas įvažiuos čia į tą garažą. Sabonis 93, 2,8 litro, V6, turbo. Na ir turime čekutį, šiaip jau kaip pirkom su diagnostika, pasijungėm kažkas su vanusais, ten valdymo ar kažkas, tai reiks pasigilinti. Ir dabar bendrą patikrą darysim, žiūrėsim kas čia kaip. Turėtų būti 180 kažkiek tai kilovatų. Bet čia dabar, manau, tiek nėra, nes vanusai, kai nedirba, tiek tikrai nebus. Nu, ta prasme, nevažiuos taip, kaip turi. Tai vat ir mūsų variklio skyrius. Aišku, variklis taip yra pastatytas, nes priekis varomas čia, dėja, ne keturi. Turbinukė, kuri galbūt labai sėkmingai starletai apsigyventų. Yra pasišikaliojimų visokių. Nu, žodžiu, bandysim sužiūrėti visokius tokius dalykėlius, dar bandysiu pasijungti dabar. Kita diagnostika, galbūt kažką tiksliau nurodys, šiaip paguglinti ten pagal tas klaidas, kokie gėdimai būna šitiem varikliam, gal kažkas populiariaus. Aišku, važiuoklę pasitikrinti ir taip toliau. Nes automobilis yra iš Vokietijos ir, žodžiu, reiks čia aišku varyti viską technikinis ir taip toliau. Na ir klaidas turim, kad velenėliai, abu velenėliai, ta prasme, abiejų pusių, nesutampa su velenu. Ta prasme, degimas nepataikytas, arba grandinė išdilus yra ir stipriai ten į šoną kažkur kažkas. Tai pradedam nuo čia ir gilinomis toliau. Dar galim, aišku, paguglinti, pažiūrėti, gal kažkokia yra žinoma problemėlė. Tai matosi, kad čia, žodžiu, šudarankių gerų prisiliesta buvo. Variklio kompas tvirtinimas pamodintas, švelniai sakant. Čia prisukta, aišku, ne ten, kur reikia masės. Varščiukas vienas prikabintas, bet kompas makaluojasi, pajudinom, masę gauna, masės negauna, tai biškiai čia susitraukuliuoja, kartais persikrauna. Štai kad čia biškiai masės jisai negauna. Čia masė prisukta ne ten, kur reikia, čia buvo turbūt tingėjo ten atsukti, nukirbo tiesiog laidą. Čia kuro vamzdelis irgi turbūt tingėjo čia atjungti, nes nėra taip paprasta, tai tiesiog nupjovė ir padarė jungtį. Antifrizas čia kažkodėl leidžia. Varščiuko nėra ten, varščiuko nėra čia. Žodžiu, visokių tokių bairių. Dėl šito reikalo, dėl šitos masės kompo, tai laisvai gali ir tais vanusais čia ir tokį padėtim ten būtų problemos. Tai čia, aišku, šitą dalyką pirmiausia pabandysim prisukti. Ir čia būtų stebuklas ir labai laimingas reikalas, jeigu viskas sustvarkytų su tais. Geras dalykas tas, kad paliko atsarginių varžtų, vat, jeigu reikia kokios samariezo, 10 varžtelių ar veržlytės. Iš dugno turime toliau besitėsinti neprisuktų arba trūkstamų varžtų maratoną. Štai matome ten neprisuktas varžčiukas, tada šiuo čia irgi interkulierų vamzdis. Irgi neprisukta ten. Žodžiu, viskas čia labai fainiai. Ai, dar lauktuvių radom, galbūt 18. Tai vat apėjom 10 ratų, sutikrinom kas išėjo, priveržėm varžtus, susukom trūkstamus, kiek kas matėsi. Aišku, garantuoju, kad dar kažkur kažkas tai bus likę, bet čia bus matyt. Padarėm čia tvirtinimą kompui tokį primityvų, bet užtat laikosi normaliai, masę tikrai gaus. Ir ką dabar reiktų biškį pralėkti, pažiūrėti ar tos klaidos įsimeta, čia aišku daug nereiks turbūt likti. Antifrizą dar pakeisim, supil dabar naują liko. Ir dėja, nebuvo čia ta problemėlė dėl to, kad masės trūko kompui. Aišku, čia tikrai buvo blogas dalykas, bet vis tiek esmė, kad meta tas klaidas. Kad velenėliai nesutampa su velenu abiejų pusių, tai iš esmės, nu, praktiškai garantuotai, kad bus grandinės išdilė. Ir praktiškai garantuotai, kad mes jas keisim.
komplektėlis nėra pats pigiausias ten. Čia iš viso yra trys grandinės. Viena grandinė nuo melio, nuo per balancyrus. Tada nuo vieno balancyro į vieną galvą, nuo kito balancyro į kitą galvą. Trys įtempėjai iš viso ir trys grandinės. Tik tai čia, tai bent jau pažiūrėjus pagal tą visą vietą, galbūt pavyks viską padaryti varikliu, ne išlupus, tai čia būtų labai faina. Tai sėkmingai įnikę mes į šitą sabo variklį, prisiruošim keistas grandinės, dabar jau čia praktiškai beveik viskas atsardyta, tik tai priekinį dangtelį reiks nusiimti ten, bet panašu, kad viskas ok, ten visi prieimai jau yra atsardim, tokių bobiškį nesąmonių, kur atrodo dėl šuduko kažkokio turi nuimti ten, pavyzdžiui, stiprintuvo siurblį ten, nes piškį trukdė ten, nu nežodžiu, bet šiaip tai, nu, netragiškai tikrai. Nors, pavyzdžiui, jeigu, pavyzdžiui, reiktų, pavyzdžiui, termostatą keisti, tai tada jisai yra po turbiną ten per tokį, tokį ten bairį, dar kažkoks kronšteinas ten, žodžiu, esmėtame, kad ten, kad išimt termostatą reikia turbiną nuimti, kad turbiną nuimti reikia išmetimo kolektorius nuimti, o kolektorius, kad nuimti, tai čia nelabai yra vietos, čia vieną kaip ir gal nuimtum, kitą, nežinau, ar įmanoma, iš esmės variklį reikia leidžiamint, tai jo, nežinau, aišku, įmanoma ten gal pakeisti termostatą ten, bet kol kas paliksime, nes šiaip viskas su juo okay buvo, tai žodžiu, dėl kokio darbo apsiimti vien dėl termostatų, tai neverta, manau, o paskui bus matyti, jeigu reiks keisti, tai keisim. Tai žodžiu, dabar tos grandinės keisim ir jo, nusimsim dangtelius, pažiūrėsim kaip čia kas, nusimsim priekinį dangtelį ir viskas bus čia žodžiu, aišku, toliau čia buvo dviejų tipų grandinės šituose varikliuose, tai čia yra naujesnio tipo, tai va tokios. Reiškia, kad paėmėm teisingą komplektą ir čia dar matosi pagal tą juodumą, kad tepalai nelabai reguliariai buvo keisti, bet nėra taip jau baisi ir tragiška, nes nu, matosi ir metalų. Erikas atsuko ir vėl prisuko varčiuką, kurį labai labai sudėtinga prieiti. Labai čia reikėjo. Žodžiu, nu čia taip įdomiai yra padaryta, iš tikrųjų tokių atrodo nelabai logiškų sprendimų, bet aišku, kai darai viską, kai ant žemės variklis yra, kai gamykloje surinkinėja, tai viskas paprasčiau, bet žodžiu, šiuo atveju tai nėra labai paprasta. Ir čia pašalinam vėlgi tą sistemėlę šitą katalizatoriaus pašildymo, nes čia žodžiu, jinai irgi jokios naudos neduoda ir tik tai bėdų papildomų ir vamzdynų ir taip toliau. Ir vat kokį čia reikalą turim, visas mūsų grandinėlės. Dabar pasistatysim ant mietkautų vadinamų ir tada, nu, tada nuiminėsim grandinės. Sulyginsim su naujom, kiek čia to išdėlimo yra. Išsardėm čia tas grandinės, viską išsėmėm, tai visos jau čia padėlė, šliaužikai irgi padėlė. Smėj, kad tikrai degimas nestovėjo labai gerai. Tai greičiausiai čia, aišku, ir bus ta problema. Tai labiau, kad nebom pirmiem čia toks variantus iš šitų variklių, kai skundžiasi jisai. Na ir čia žodžiu, nusigramdėm hermetikus, čia Erikas dar baigė gramdyti savo pusę. Ir dabar dėsim grandinės jau atgal naujas. Pirma grandinė nestaliuota. Antra grandinė vietoje. Ir visos grandinės vietose. Viskas čiki, dangtį Erikas nuvalė. Tik tai kankinasi niekaip neatjungia šito suktuk. Dabar asmenu, ble, tai nusimė paprastai. Džiuk, aš su viena ranka pabandysiu. Nu, davai. Nu, tu tik tą laikį galą. Aš te palabęs, aišku, bet papais. Ką tu čia jam padarėjai? Jo, ble, padarėjau. Duok. Užsimentavau. Tai kas, matosi, kas... Nelengvai šitas faktas. Matosi, kas dirbinėti, nereikia čia pasiteisinti. Tai kada čia reikia valyti. Aišku, jau geriau atrodo, nei buvo prieš tai. Bet... Čia, žodžiu, visus germetikus nuvalyti reikia. Čia, aišku, tepas originaliai germetikas, tai tepsim jį. Čia tik tarpinėlė tokia vandens, kad atskirtų viską, bet mes juos negavom, aišku, nes labai detalės mėtosi tiesiog pakelės iš tam variklį. Tai paliksim seną, tik tai reiks čia išimt pertek hermetikų vėlgi, nes ta sena čia nieko gero realiai
Pala, šitos dvi, ne? Kurios tas? Jo, šitas alnikėlis vanusio serenoidų užsakym, bet jų dar taip greit negausi, bet jos tokiais galima lengviau negu nu, nereikia skordyti. Žodžiu, dabar viskas sumesta ant mėtkių ir dar aš prieš išardant pasižymėjau, kurioje vietoje, nu, ta prasme, tiesiog dėl to, kad sudėjus naujas, pažiūrėti, ant kiek skiriasi pats degimas. Tai čia atvelė nu yra taškiukas baltas uždėtas, kuris turbūt nesimato, nu, esmė, kad taškiukas ant žvaigždutės ir taškiukas ant blogų, kad suvest veleną. Ir tada čia ant velenėlių irgi suvedžiau, subrūkšniavau. Tai čia vat buvo lygiai subrūkšniuota viskas, o kaip matom, dabar yra kreivai ir gan nemažai. Na, esmė, kad dabar atsistatė ten į vietą kaip reikia. Tai šios dienos naktiniai remontai baigėsi. Pratęsim kitą dieną, tarp čia laukim savininkėlių žodžių, bet kokia atveju nepasibaigtų. Šiaip nėr čia kur skubėti. Tai keičiam sabukų ir žokės čia, žodžiu, kokias priklauso, realiai šitam varikliui, tu su tokiomis išėjo, tai tokias ir sudėjom. Šiaip, jeigu ten planuojant kažkada daugiau pūsti atslėgio, tai reiktų dėti šaltesnės, tai yra kur čia vietoj 6-7. Būtent tokių tai net nelabai yra, gal iškart būtumėm ir sudėję, bet esmė, kad žodžiu, bet kokiu atveju bus gerai standartas ir tuo labiau, kad dar čia tikrai nepulsų Erikas čipuoti taip iš karto jau. O dabar čia, kas buvo sudėta, tai buvo vieno, man atrodo, 3 vienokios, 3 kitokios sudėtos. Ir esmė, kad ne tai, kad gamintojas skiriasi, bet čia skiriasi ir būtent tas karštumas. Tai gal netgi ir galima bus jį, nu dabar esmė, kaip pavyzdį pasimt, kokias galima būtų įdėti šaltesnės. Tai va, tai čia buvo DILFR7B. Reiškia, jinai šaltesnė yra, o čia yra PLFR6C. Nu, tai čia šiaip dar skiriasi, kuo tai, kiek aš matau, tai čia yra, jo, čia man atrodo, iridinės, nu žodžiu, tipas skiriasi. Kokia esmė tai, kad buvo sumaišytos, skirtingos sudėtos, kas yra nieko gero, to labiau naujesnėm mašinom. Ir šiaip, realiai visom mašinom, jeigu žvakės netokios sudėtos, tai kurios sąnaudos didesnės, traukos mažiau ir visokių suodžių daugiau ir panašiai. Turi būti viskas suoptimizuota. Čia dar kur tas mašinis laidas buvo nukirptas, čia va kur turėtų jisai ten, nu, nueina jisai ten prisuktas prie bloko, tai kad sunku prieiti, tiesiog kažkas nukirpo ir finale prisuko ši čia, nes čia lengviau prieiti. Bet, ką aš pastebėjau, tai kad dangtelis nelabai liečiasi su bloku, taip sakant, jisai nelabai gali masį steikti, nes jisai neateina masį į jį. Už tai, kad dangtelis pats ant guminiais tarpiniais guli, tai su bloku nesiliečia. Toliau aplink varžtus yra guminiais tarpiniais vėlgi, nes nepereina masėje ir čia irgi žiedai guminiai. Iš esmės, vožtų dangtelis negauna masės, tai kaip jis gali ją perduoti į šitą storą laidą, kuriam labai norisi tos masės. Čia dėl šitų variantų gali ir sudegti koks kompas ar dar kažkas, tai esmė, kad bet kokiu atveju mes pajungsim šitą masę taip, kaip čia buvo. Tai padarysim kažkokią, nu, tokią jungtį, kad galima būtų atjungti. Tęsime darbus prie Eriko Sabonio. Ir, žodžiu, čia progresas vyksta, viskas surinkinėjom. Čia dar viena tokia lygelė. Biškį pabandėm, nu, bandom, žodžiu, kažkaip išvengto reikalo, kad kadangi išmetimas labai sėkmingai kaitina bakelį ir jie trūksta plasmasiniai būdami. Tai jie plėjom čia tai zorkė. Biškį veidrodiniai atspindės karštį. Dar čia laukiame tokių mandžetukų, kur tie solenoidai sandarinasi, tai dar jų negavom, už tai čia nelabai galim rinkti, bet šiaip turėčiau kaip ir galėti įsirbimą surinkti visą, čia visus sumesim tuos reikalus ir šį čia pasiliksim, žodžiu, kai gausim tuos mandžetus. Na ir viskas beveik pabaigta, tai laukiam dar tų mandžetukų, čia dabar užmėtėm tik tai pagalvę, kad galima būtų išstumti, nes tų solenoidų net nedėjau dabar. Ir dar labai didį darbą padariau, tai ten, nu, kaip čia sukasi kraštėnas, tas pagalvės prie variklio, tai vienas varžtas, antras, trečias. Ir apačioj dar toksai atraminis yra ketvirtas, kuris yra labai svarbus. Tai jo nebuvo ir iš vis aš net nežinau, kaip ten turėjau tvirtintis, nes nieko ten nebuvo, tik tai, kad tam per vidurį ten, žodžiu, tanktyje
skylė be jokios sriegio, be nieko, ir tam šitam šūdė apačioje yra ten kilputė, kur turėtų kaip ir varžtas būti špilka kažkas, bet nieko ten nėra, ir nėra kur ką sukt. Tiesiog padariau ten toj skylėj sriegį, špilka tokia ilga, tą špilką priveržiau prie dangčio to, ir kitam gale dvi veržlės, su tom veržlėm suspaudžiau šitą, žodžiu, kronšteiną, gaunasi dabar apačia laikusi. Nes kokia čia dar problema buvo, kad pastebėjau šitas varžtas, kur sukasi, tai ten yra įtrūkę. Tai įtrūkę tai dėl to, kad nebuvo to apatinio varžto, ir kadangi čia vis tiek, nu, tas tvirtinimas trim varžtais, kurie yra taip išilgai, tai vis tiek tas vartymasis vyko kažkoks, tai ten toje vietoje, žodžiu, nu, tiksliau, didelis toks judėjimas. Žodžiu, nežinau, kokia čia istorija, kaip su to apatiniu ten buvo ar nebuvo, ar kaip čia kas suburta, bet padarėm kažką tai gero. Na ir kai gausim tuos mandžetukus, sudėsim solenoidus, viską surinksim iki galo, tikėkimės, kad viskas bus puiku, jokių klaidų nebus. Čia šiaip tai kaip ir garantuota turbūt yra, nes krantinės tikrai buvo padėlę, nu, viskas ten per viską normaliai. Kokį 5 laipsniai, tai kaip nieko, jaučiu kokią 10 laipsnių pagal galiną, žiūrint, buvo grybas. Nu, zavadyti, pažalsta. Po baisių remontų. Viskas jau? Ką? Jau viskas? Kaip tyliai. Čia gal elektromobilis? Stiprintuvo skysčio trūksta. Kartas skystis. O jezu. Primėjau tai dafiga, žinok. Nieko. Nu, tai vis tiek tas klaidas mum meta, ir kadangi čia tas variklis buvo keistas ir nežinia kas daryta ir panašiai, ir kompas programuotas čia nežinia kaip, tai žodžiu, dabartinis variantas, kad kompas lievai suprogramuotas ar ten tarkim prie seno variklių, nes čia yra naujesnis įdėtas, mašina 2.5, variklis 2.7.2 ir pagal ten tas grandinės, kadangi jos irgi senesnio buvo vienokios, naujesnio kitokios, tai irgi ir šiaip pagal kodą žiūrėjom variklių būtent ant blokų. Jis yra tikrai naujesnis, o su kompu neaišku kas daryti, tai, nu, žodžiu, kalbėsim su šipuotojais ir kažką tai gal pavyks išsiaiškinti. Nes gali būti, kad ant senesnio tiesiog kitoje vietoje yra skaičiuotuvas ten ir jisai tada galvoja, kad čia jam dabar negerai, nors iš tikrųjų gal gerai. Šiaip faktas, kad gerai, nes esmė, kad grandinys naujas viskas vietos. Tai buvo Erikas nuvažiavęs su sabuku į Vilnių ten, kur kompą programavo, nes čia buvo keistas tas variklis ten, istorija neaiški, čia žodžiu, kaip čia kas visko pridaryta buvo, ir esmė, kad kompas perprogramuotas ant naujesnių variklių, tai buvo įrašytas 2.8 metų softas, dabar įrašė 2.7 metų softą variklių, ir viskas išsisprendė, nes skaičiuotuvai ten, žodžiu, reiškia, ne toj vietoj, kur reikėjo. Žodžiu, ieškojau kompas ir jie kitaip yra, nu, nežodžiu, dabar viskas kaip ir okei, klaidų jokių nemeta, viskas supranti normaliai. Taigi, suimėm dragį ir pažiūrėsim, kaip nuo 0 iki 100 jisai vysto greitį. Kągi daugiau daryt, kai susitvarkai mašiną. Tai padarėm 2 ranus, čia geriausias, realiai per 0,01 sekundės tik tai skyrėsi abu jie. Šiaip normaliai pasisekė ten viską, tai nelabai matėm ten prasmės drožt variniai ratais kvadratais. Smėga per 7,83. Galima kažką iš kur geriau įvaryti, nes čia realiai pirmą kartą tik tai bandė Erikas normaliai startuotų tą mašiną. Ir iš esmės viskas neblogai. Kaip matom, pirmas bėgis, tai traukos, viską ten supranti normaliai, viskas kimba, to, kaip tokią masę tempia, tai tikrai stipriai. Antru bėgį jau matus, aišku, kad neužtenka, kad jau suktratus ten, bet pagal masę, žodžiu, tai labai neblogai. Ir šiaip pagal tos dedikuotus rezultatus, tai viskas atitinka.